Sveiki maratoniečiai, sveiki 10 dienų iššūkio dalyviai. Su jumis sveikinuosi su Tomas Kesminas, vienas iš iššūkių iš šitų maratonų organizatorių. Ir šiandien aš noriu jums papasakoti apie du puikius, du nuostabius Herbalife produktus. Tai Herbalife Herbal Aloe, alijošiaus koncentratą ir apie žolelių gėrimą. Daug kas jį vadina arbatėlė, bet tai yra įžeidimas, čia ne arbatėlė, čia yra žolelių gėrimas. Na, tai ką norėčiau pasakyti, tai priminti, kad šie du produktai yra pagrindiniai, baziniai pusryčių programos produktai, nes įeina į subalansuotų pusryčių turinį. Tai mes turim tą vadinamą šventą trijulę, kuomet ryte atsikėlę geriam stiklinę vandens su alijošiaus koncentratu, tada po 5-10 minučių geriame ne kavą rytais pusryčiaudami, o žolelių gėrimą. Ir sekantis trečias patiekalas tai yra maistinis kokteilis Formulė 1, kurio turim 5 skonius. Ir šiandieną noriu labiau praplėsti tą supratimą, žinojimą būtent apie pusryčių programos pagrindinius du produktus, tą žolelių gėrimą ir alijošiaus koncentratą. Na, gal pradėsim nuo alijošiaus koncentrato. Kuom jisai ypatingas, o būtent tuo, kad jisai padeda mum tvarkyti žarnyną, ruošia virškinimo trakto visiems tiems procesams, gerina maisto absorbaciją, įsisavinimą ir ypatingai rytais, kada mes atsikeliam, pasidarom stiklinę vandens, įpilam 2-3 kaušelius šito koncentrato arba įpjaunam ir tokius keletą gulių įvarvinam, vadinama jau viena porcija. Tai būtina pabrėžti, kad yra du skoniai, galbūt esate ragavę tik tai vieną originalų arba būtent su mangu, ne? Tai šitas yra saldesnis originalas, šiek tiek kaloringesnis, labai nedaug, o pats populiariausias tai yra būtent šitas mango skonio, be jokių saldiklių, konservantų, dažiklių, labai puikaus skonio ir porcijoje tik tai 2 kalorijos. Tai kas dar yra gerai su alijošiaus tuo koncentratu, kad jisai mums padeda gerti vandenį, ne? Labai paskanina jį. Daugelis mes esam tiesiog pamiršę tą gerimo refleksą praradę ir geriame, užsimanom gerti tik tada, kai jau esam visiškai jau ištroškę ir tai yra jau šiek tiek per vėlų. Rekomenduojama gerti nuo jūsų kūno masės svorio dauginant iš 30 ml, tarkim, aš sveriu 80 kg, tai iš 30 ml padauginus gaunasi, kad aš per dieną turiu suvartoti 2,4 litro vandens. Ir tą vandenuką vien vandens skonio gerti tikrai nėra irgi labai skanu, nėra jau ten labai ir įprasta, o pasiskaninus, pasisaldinus su alijošiaus koncentratu, jame yra labai daug virškinimo fermentų, tai jis ir skanus, ir maistingas, ir naudingas mūsų organizmui. Dar jisai irgi alijošius padeda natūraliai valant organizmą nuo toksinų, skonis natūralus, tikrai išbandykite ir vieną ir kitą skonį. Kas liečia žolelių gėrimą, tai yra du tokie skirtingi išfasavimai, tai yra 50 gramų indeliai patys populiariausi ir 100 graminiai. 100 graminis yra šiek tiek pigesnis, jeigu jau esate apsisprendę žingsniuoti tuo sveikos gyvensenos keliu, subalansuotos mitybos keliu ir vartojant Herbalife maistinius produktus, pakaitalus, papildus, tai šiek tiek sutaupysit, jeigu įsigysit iškart žolelių gėrimą 100 gramų pakuotėje. Dabar žolelių gėrimas, jisai yra mums pagrindinė jo savybė tai yra energetikas, nes vienoje porcijoje žolelių gėrimo yra net 80 mg kofeino, jis labai gerai energizuoja. Žolelių gėrimas yra 2 skonių, yra originalus ir persikinis vadinamas. Persikinis yra populiaresnis dėl savo to saldesnio to tokio prieskoniuko. Ir vienoj porcijoje yra tik tai 6 kalorijos. Įsivaizduokit, jūs gerėt gėrimą, kurio kaloringumas yra tik tai 6 kalorijos, o jis skatina metabolizmą, yra toks kaip boosteris, energetikas, kaip jūs tarsi sudegintumėt 80-100 kalorijų. Išgerėt stiklinę
šito karšto arba šalto gėrimo paruošto ir žinokit, kad jau papildomai sudeginsit 80-100 kilokalorijų. Maistinės savybės yra tokios, kad čia yra ir labai labai daug antioksidantų. Nes kuomet mes sportuojam, ar stresuojam, ar kažkokį įtemptesnį gyvenimo būdą gyvenam, natūraliai mūsų organizmai rūgštėja, patiriam tą oksidacinį stresą ir labai puiku, kad čia yra labai daug antioksidantų, žaliosios arbatos ekstraktų daug, orange pekoja, ramunėlių, sėklų milteliai įvairiausi, taigi tai irgi yra vienas iš pagrindinių produktų, kuris eina į pusryčių programą ir būtent tie 3 produktai, alijošius geriamas rytais ir dienos bėgėje rytais mes geriam žolelių gėrimą ir maistinį kokteilį ir tas duoda mums tokį kaskadinį efektą, nes vienas sudrėkina, paruošia organizmą virškinimui, alijošiaus koncentratas, žolelių gėrimas mus energizuoja, kas dar labai puiku, kad jisai nevaro skysčių iš organizmo, skirtingai negu kava, duoda energijos tokį poveikį ilgalaikį, energijos užtenka netgi porai valandų, kuomet kavą mes geriam, tai ten maksimum pusvalandukas ir vėl tokia pailsę pavargę jaučiamės, tai žolelių gėrimo viena iš pagrindinių savybių, dar kad pasikartosiu, tai yra energijos suteikimas, metabolizmo skatintojas, natūralus antioksidantas ir labai puikiai jisai geriamas tiek šaltas, tiek karštas. Ypatingai vasarą mes irgi pasidarom stiklinę vandens, įsidedam, jeigu porcijuot, tai turėkite omeny, kad yra firminiai Herbalife matavimo šaukšteliai, tai antras pagal dydį šaukštelis yra vadinama ta porcija, o tie, kurie sveria, tai 1,7 gramo yra viena porcija arba pusė arbatinio šaukštelio. Tai va, čia yra ta viena porcija. Kas liečia kofeino turinčius papildus, preparatus, turėkite omeny, kad žmonėms nerekomenduojama per dieną daugiau negu 400 mg kofeino gauti, arba per vieną porciją nedaugiau 200 mg. Tai čia yra 80 mg vienoj porcijai, dar kartą pasikartosiu, kaip vienoj stiprios kavos puodelio porcijoje. Na ir pasidalinkite, prašau, komentaruose, kaip jums sekasi, kaip jums patinka alijošiaus koncentratas, ar originalus, ar mango skonio, pasidalinkite žolelių gėrimą, kokį mėgstate, ar persikų skonio, ar originalų ir šiaip, kaip jums sekasi vartoti, labai būsiu dėkingas už pasidalinimus, skanaus visiems, linkiu gerų rezultatų, svarbiausia, būkit nuoseklūs ir labai nekantrauju irgi išgirsti, pamatyti, susipažinti su jumis, linkiu kuo greičiau pasiekti įspūdingų rezultatų. Iki.